ir prevencija. Kiekvienas gaisras tai ne tik statistika, tai sudegę namai, tai sužaloti ir žuvę žmonės, tai prarasti gyvenamieji namai, patirtos didelis ir materialinės ir psichologinės traumos. Kaip ir seniau, taip ir dabar gaisrai kyla nuo tų pačių priežasčių. Tai nuo elektros instaliacijos, elektros buitinių prietaisų gedimų, nuo krosnių, židinių bei dūmtraukių įrengimo bei eksploatacijos taisyklių, nuo neatsargaus elgesio su ugnimi. Tai yra bėdos, kurių daugeliu mes galime išvengti. Todėl mūsų tikslas ne tik aptarti gaisrų skaudžias pasekmes, bet ir susipažinti su bendrosiomis gaisrinės saugos taisyklėmis ir jų reikalavimais. Labai smagu, kad mūsų konferencijoje dalyvauja Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento prie Vidaus reikalų ministerijos direktorius Renatas Požėla, Lazdijų policijos komisariato viršininkas. Viršininkas nori pasakyti. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento prie Vidaus reikalų ministerijos Vilniaus priešgaisrinės gelbėjimo valdybos viršininko pavaduotojas Erikas Šalalis. Ir visi kiti garbūs svečiai, Lazdijų rajono įstaigų vadovai, darbuotojai, gerbiami miestelėnai. Visus labai ačiū, kad pagerbėte, atėjote į šią konferenciją. Taigi, kviečiu pradėti šią konferenciją Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento direktorių Renatą Požėlą ir pasakyti sveikinimo žodį. Prašom, direktorius. Gerbiama merė, mėly kolegos, bičiuliai, renginio organizatoriai, iš tikrųjų gavus šitą žinutę elektroninį paštą prieš kelias berods savaitės. Apsidžiaugė širdis, kad apie rūpimus dalykus mes kalbam visoje Lietuvoje, ne tik iš Vilniaus aukštumų, bokštų, patalpų, bet kalbam iš ten, kur tikrai reikia kalbėti. Tai yra iš mūsų regionų, iš mūsų miestų ir miestelių, kur gaisrai, kur tragedijos, dėja, irgi taip pat vyksta kaip ir didmiesčiuose. Ir likimo ironija turbūt. Šiandien važiuojant čia, dar noriu, kaip sakant, pasitikslinu statistiką žuvusių gaisruose ir pasidžiaugiu, kad 41, aišku, nėra čia ko džiaugtis, nes kiekviena mirtis yra per daug gaisruose. Bet keletą savaičių šitas skaičius nejudinamas, 41, lyginant su praėjusiu metu 49 ir gaunu žinutę, kai važiuojant. Žuvęs gaisre šį rytą žmogus. Pirmas klausimas, kur? Lazdijų rajone, beje. Veisiejų seniūnijoje, konkretus kaimas. Viktorino kaime. Taip, 5 ryto, mūsų pajėgumai reaguoja, beje, mūrinis namas dega, atvira liepsna, nebespėjame išgelbėti žmogaus. Likimo ironija, ne? Konferencija čia, gera idėja, gera iniciatyva, puikia iniciatyva ir pakeliui tave pasivė tokia žinutė. Tai irgi matyt rodo, apie tai, ką mes šiandien kalbėsime, ant kiek tai mūsų šalia yra, ant kiek tai mus paliečia kiekvieną ir ant kiek tai yra tragiška. Tai toks gyvenimas, tačiau šiandien tikrai noriu dar kartą dėkoti už tai, kad yra galimybė būti čia ir aš visada visur sakau, kad tikroji Lietuva yra mūsų regionai, mūsų miestai ir miesteliai, kurie besikeičia, kurie gražėja. Ten gali surasti tikrą Lietuvos žmogų, nuoširdų. Jeigu jis šypsosi, tai šypsosi nuoširdžiai. Jeigu jis pyksta ir tau duoda velnių, tai matyti yra už ką. Tai ir mūsų reikalas yra iš tikrųjų padėti tam žmogui, bet šalia to daryti viską, kad jis girdėtų. Ir kai galvoju, kokia geriausia prevencija gaisrų sumažinimo, ar gyvybių saugomo, ar traumatizmo eliminavimo gaisruose, matyt, pasaulis nieko naujo nėra išradęs, nuolatinis kalbėjimas. Ir kadangi man teko gyvenime padirbėti ne vienoje tarnyboje ir ne vienose pareigose, aš atsimenu
prieš 20 metų karas keliuose. Ir matyt, kodėl pavyko, sakykime, taip tą karą laimėti, todėl kad visa visuomenė, arba didžioji dalis visuomenės pasakė, gana. Mes nebenorime matyti žuvusių vaikų keliuose, mes nebenorime girdėti nuolat apie tai, kas vyksta blogai, galų gale mes patys norim eisme dalyvauti saugiai. Ir atsimenate, per televizorių rodomas socialinės reklamas, kaip mergaitė išskrenda neprisegta su diržu. Kodėl kalbu apie tai? Todėl, kad šiandien tai, kas susijęs su gaisrais, matyt, kažkas panašaus yra. Ir matyt, ne tik tarnybos turėtų būti vien atsakingos už tai, kas vyksta, kiekvienas mes. Nesvarbu, kur esam, ką darom. Turėtum nepabijoti išsakyti pastabų, nuvažiuojam pas savo, sakykime, vis dar gyvus tėvus, pamatome, nėra dūmų detektoriaus. Taigi atrodo dovanoju prieš 5 metus. O pasirodo ten pasibaigia baterija, liaudiškai tariant. Ir tiesiog mūsų senolis, mūsų artimas, bičiulis, draugas, tam, kad detektorius nešvilptų, nekauptų, jį tiesiog nusega nuo lubų ir pasideda į stalčių. Deja, ta vieta, kur tarsi mes turėtumėm jaustis saugiausi, deja, kartais tai mums tampa kapu. Nors yra sakoma, kad mano būstas, mano tvirtovė, mano šventovė. Deja, statistika yra negailestinga. Liūto dalis žuvusių žūsta savo būstuose. Ir čia buvo paminėta šiek tiek elektros instaliacija. Matyti yra objektyvus ir subjektyvus veiksniai. Didžiausia problema yra senos sovietinės statybos, turbūt namai, būstai, kur dėja bėda ir su elektros instaliacija, ir su buitinė technika, ir su dujiniam viryklėm, ir su apdaila, ypač sodo namuose, sodo nameliuose. Dažnai atvyksti ir pamatai tas kolūkinių laikų lenteles, matyt, kitokių nebūdavo, kurios dar yra padengtos laku ir gaisro atveju jos tiesiog kaip parakas dega. Man teko šiais metais būti Biržuose, kur 2 broliai sudegė name. Klasika. Atvažiuoji ir ką matai? Sienos yra tuščios be nieko, o pasirodo prieš gaisrą tos sienos buvo padengtos tomis lentelėmis, kurios tiesiog turėjo parako efektą. Laiptinės vėlgi, čia reikalingas sutarimas su gyventojais, laiptinės užgriozdintos senais baldais, kaip sakant, žmonėm tai patogiau, kažką išsinešti, padėti, bet kai reikia evakuotis, tas griozdas sumažina galimybę mums pasitraukti, sumažina galimybės ugniagesiam gelbėtojams savo laiku papulti į būstą. Dar viena tikrai tragedija, kitaip nevardinsi, kai mes patys savo būstą paverčiam kalėjimu. Ką aš turiu omenyje? Aš turiu omeny balkonai su grotomis. Deja, man tik tai pradėjus darbą šiose pareigose, mano gimtuosiuose Šiauliuose, vienas tragiškas gaisras, kuomet sudega bute 2 žmonės, 1 aukštas, vienas žmogus sudega prie durų, nespėjęs išeiti, kitas žmogus gyrandamas sukniubęs prie grotuotame balkone. Žmonės saugodamėsi vagių, 90-ieji metai, čia matyt ta pasiekmė to laikotarpio, žmonės tiesiog nepagalvoja, kad įsirėmina save taip, kad besisaugodami nuo vagių, deja jie negali pasišalinti iš būsto tada, kai to reikia. Todėl iš tikrųjų tas nuolatinis kalbėjimas, nuolatinės pastabos, nebijojimas pasakyti galbūt nepopuliarių dalykų, atrodo artimam žmogui, galbūt ir susipyksim, gausi atsaką, kad nesikišk ne tavo reikalas, bet tai mūsų pareiga yra. Taip pat kaip pasakyti artimam žmogui, kad nesėsk už vairo, jeigu tu esi alaus bokalą išgeręs. Jeigu tu pasakyt pastabą, jeigu tu matai akivaizdžiai, kad kontrabandinis cigaretės pakelis yra traukiamas iš kišenės.
nebijokime, tai yra tikrasis pilietiškumas, tai yra tikroji Lietuva. Ir jeigu mes viską tik paliksim kažkam, mistiniai valdžiai, meriai, tarnybom, toli mes nenueisim. Kiekvienas mes esam svarbiausias. Ir turbūt tai yra geriausia prevencija. Todėl linkiu visiems mums būti tais tikraisiais prevencijos darbuotojais, matyti, stebėti ir nebijoti pasakyti, galbūt tas mūsų pasakymas tikrai išgelbės galbūt ir žmogaus gyvybę. Tai tokia gal mano įžanga, turbūt šiek tiek ilgiau negu 5 minutės, bet tikrai dar kartą labai nuoširdžiai noriu padėkoti Jums. Gražios patalpos. Žinau, kad tai yra istorija ir su milicija, su policija. Dar prieš tai buvo, dvi istorijos nesuklastosi, kas šiose patalpose buvo. Ir tikrai skatinu daryti tokius renginius regionuose. Savo iniciatyvą, nelaukti nurodymų iš Vilniaus. Pasikartosiu, tai yra tikroji Lietuva. Tai ačiū ir gražios konferencijos. Ačiū. Labai direktoriui. Na kągi, tęsėme konferenciją ir kviečiu Lazdijų krašto muziejaus muziejininkę Ingridą Nevežauskienę pristatyti istorinį Lietuvos ugniagesiybos prevencijos kontekstą Lazdijų krašte. Prašom, Ingrida. Ačiū. Labą dieną visiems. Labai smagu, kad tokia svarbia tema šiandien kalbam čia, Laisvės kovų muziejuje, nes ta kova su gaisrais ir, kaip matysim iš istorijos, šaulių indėlis rodo, kad tai yra labai susietini dalykai. Daug dalykų gerbiamas direktorius jau pasakė, įvardijo ir sakė, kad nieko naujo neišgalvojom, tai aš trumpai perbėgdama per mūsų istorinį laikotarpį pamatysim, kad iš tikrųjų turim tiesiog daryti tuos dalykus, kurie yra jau laiko patikrinti ir galbūt tik tais ne visada iki galo padaromi. Tai apie mūsų kraštą ir gaisrus čia. Na, trumpai tiesiog apie senuosius gaisrus ir apie laikotarpį 24-44 metai. Kodėl pasirinkau tą laikotarpį? Nes 24-aisiais įsikūrė priešgaisrinė tarnyba, 44-ais turėjom paskutinį frontinį gaisrą, kuriame dega Lazdijai. Tai va, tą 20 metų laikotarpį truputėlį ir pažiūrėkime. Taigi, archyviniai dokumentai rodo, kad 18 amžius, 19 amžius, didžiuliai gaisrai, 1888 sudega bažnytėlė su visom vertybėm, na, o 20 amžiaus pradžioje, 22-23 taip pat gaisrai, net ir Dumblio gatvėje buvusioje Petrauskų rūkykloje, manau, kad irgi šito namo savininkai ten gerai gyveno, tikriausiai irgi užsiėmė visokiais maisto gaminimo dalykais. Na ir, matot, neišauniai tą pusę, jeigu kalbant apie 24 metus, kada užfiksuojama, kad Lazdijuose yra priešgaisrinė komanda, sakoma, kad tais duomenimis dirbo 57 savanoriai ir visoje Seinų apskrity 100, tai iš tikrųjų Lazdijuose labai daug. Na ir pagrindinis dalykas buvo organizuoti kovą su gaisrais ir priemiesčiuose ir apylinkėse. Iš kur čia labai trumpai pasirinkau šitą medžiagą, tiesiog peržiūrėjau iškarpas senųjų laikraščių ir kas užkliuvo, tą sudėjome, kad tiesiog pasižiūrėti. Taigi, kadangi skelbta valstybės žiniose, tai kūrimasis visų organizacijų, tai buvo ir užfiksuotas. Tai nereiškia, kad jų nebuvo prieš 24 metus, nes vėliau radau tokį dokumentą, kur kalbama apie žmogų, kuris labai nusipelnęs ugniagesybai ir sako, kad jisai dirbo jau nuo 21 metų. Tai reiškia, kad tiesiog nebuvo legalizuota arba įforminta priešgaisrinė tarnyba, bet Lazdijų miestelio savanorių gaisrininkų draugija gimsta 24 metais, vasario 29 dieną. Ir čia yra užfiksuota, kaip matot, metai, labai gal nelabai taip, bet 24 metais daugiausia 24 draugijos susikūrė visoje Lietuvoje ir tai įtakoja, kad ruošiamasi vienam dar svarbiam dalykui, tai yra ugniagesių kongresas, kuris vyko Kaune ir tam kongrese buvo labai tokie gražus nutarimai, kad legalizuoti arba kurti naujas draugijas
ir sutvarkyti santykių su vietos savivaldybių ugniagesių draugijomis. Ir dar kas labai svarbu, kadangi jie laikėsi visi iš surinktų, tai buvo savanoriai ir visas priemonės pirkdavosi iš surinktų aukų. Tai, kad per metus įvesti ugniagesio savaitę aukoms rinkti, tai reiškia visai vykdyti propagandą, kaip jie dabar mes sakom prevenciją, tais laikais buvo žodis propaganda. Ir žodžiu, bendrauti tarpusavyje. Tai va šitas dalykas labai buvo svarbus šitas susirinkimas ir po to pasklido žinia ir tikriausiai vienos buvo jau susikūrusios organizacijos, kitos po to kūrėsi, ir kūrės tokius gražus ugniagesių tinklas. Čia iš gegužės 12-13 dienomis vykusios konferencijos dalyviai. Ir kaip matot, jie taip pat naudojasi įvairiomis galimomis priemonėmis, tai reiškia, turi savo laikraščius, tai ir Lietuvos ugniagesys, ir Trimitas, tai Trimitas šaulių, tai ir skelbia įvairią informaciją ir skatina bendrauti ir bendradarbiauti. Nes tuo metu savivaldybės iš tikrųjų, ir ypač Seinų savivaldybė, nebuvo labai daug skyrusi pinigų, pasižiūrėjau kai kurios metais netgi nuliukai, ten kai kokie Šakių, aišku, visada suvalkiečiai turtingesni, tai visiškai kiti skaičiai, didieji miestai, Kaunas, tai žinoma, suprantama, tai yra arti labai daug žmonių ir gaisrai daro didžiulės nuostolis. Tai irgi toks kreipimasis Lietuvos gaisrininkė į savivaldybės, kad kitų metų biudžetą ruošiate, tai prašome atkreipti dėmesį ir į mus. Ir čia pasižiūrėjau, kokie gaisrai, tai Veisiejai iš tikrųjų 24 metais, nors Lazdijose jau susikūrė gaisrinė tarnyba, Veisiejuose didžiulis gaisras prie upelio, prie tilto kilęs gaisras, nusineša daugybę namų ir klebonija, ir žydų bažnytėlė su mokykla, ir taip labai gražiai parašyta, kad žodžiu sudegė ir patys ugniagesiai skliausteliuose, suprask jų pastatai. Tai iš tikrųjų ir tai dar sulaikė didžioji bažnyčia, nes vienuose dokumentuose kalbama, kad sudegė iki bažnyčios, tai mažiau, kiti sako dar ir toliau, bet bažnyčia tą medinių namelių gaisro ugnį sulaikė šiek tiek ir kitoje pusėje nukentėjo mažiau. Vėl žinutė, Kapčiamiestyje gaisras kilo, sudegė 4 gyvenamieji namai, tvartai, daržinės, Lazdijai gaisras, Vytauto gatvėje užsidegė Lelionskio tvartai ir matot, stovintys trobesiai, reiškia gerai, kad buvo nuo ugnies apdrausti, tas irgi labai svarbus dalykas. Taigi, kur gaisrai vyksta, su jais reikia kovoti, tam yra pasiruošę daryti, tai daro žmonės. Dar labai įdomų faktą irgi laikraščiuose čia teko rasti, kad apie Krosnos, kada Lazdijose įsikūrė 24, tai Krosnoje įsikūrė 31, bet sako, tik ant popieriaus, nes jie nieko neturėjo, jokių pinigėlių. Ir čia iniciatyvos imasi Krosnos dvaro dvarininkas ir jisai Čėsna, ir jisai jau įjungė ir dvaro žmonės, ir paskui Marijampolės savivaldybė jau skiria pinigėlių, jie daro renginius, surinktus pinigus, sako, organizuosime loteriją ir iš loterijos paskui pirksime, reiškia, reikalingas priemonės. Vis pamirštu į kurią pusę. Ir 34 metais Lazdijose kuriasi dar viena ugniagesių tokia komanda, tai yra šauliai, imasi iniciatyvos šauliai. Ir tai mes matome laikraščiuose, sako, nors Lazdijose yra savarankiška žydų ugniagesių komanda, bet čia nuo 24 metų, bet nepakankamai stipri, todėl šaulių komandos įsikūrimas yra pats labai savalaikis. Ir matome, kitame laikraštyje jau sako po mėnesio, kad prieš gaisrinės propagandos savaitę Lazdijose įvyko puikiai, viskas padaryta, nes ten komandoje veikia ir policijos viršininkas, ir šaulių sąjungos, paskiriamas ugniagesių vadu Mylimas Vladas, paskui jis paskiriamas šaulių brandmajorų, reiškia tos vietos rinktinės jau viršininkų, šauliai labai džiaugiasi, nes visi dirba vienoje komandoje, bendradarbiaujant. Ir, kaip ir sakiau apie priešgaisrinę savaitę, jau įteikiami ir apdovanojimai yra žinutės. Ir toliau Lazdijai sako, kad ugniagesių komanda suruošė joninių gegužinę. Ir iš tos gegužinės irgi surinktos lėšos, bilietai vėlgi panaudojama ten žarnų ar kitų priemonių pirkimui. Ir įdomus labai, kad futbolo rungtynės ir tarp Mockų Šaulio ir Lazdijų Makabi. Čia, kadangi turėjom šaulių žydų komandą,
Aha. Na ir jie sako vėl savo laikraščių žinutėse skaitau, kovoti su visą naikinančiais gaisrais galima ne tik juos gesinant, bet ir skleidžiant prieš gaisrinės profilaktikos žinias. Va, ką mes kalbam dabar, 34 metais, ir gysijuose apie tai kalba, sudaro apskrityse propagandos komitetus. Va, čia irgi yra Seinų apskrities komiteto nuotrauka. Ir ką sako, kad kai kurių ugniagesių organizacijos labai gražiai bendrauja su žiniasklaida, patys savo leidžia laikraščius. Neužtenka to, kuo labiau imkime visuomenę, ką ir minėjo direktorius, kad kiekvienas mes turim būti tas priešgaisrinės, senais laikais kalbant, propagandos specialistas ir sako, visuomenė ateina pas mus į talkas ruošiant tas savaitės, bet mes tai turime daryti, kad tai vyktų kiekvieną dieną. Tai va, turime 90 metų senumo laikraščiuose žinias. Ir irgi dalyjasi informacija, kaip užsienyje švenčiamos tos priešgaisrinės savaitės, kaip saugotis nuo tos ugnies. Ir čia paėmiau kelias minutės, kad vienas svarbiausių priežasčių ir kaime ir mieste yra nesutvarkyti dūmtraukiai, tai kas ko gero aktualu ir šiandien, ir kaminai, ir sako, kad pradėti turėtų pirmiausia kiekvienas šaulys įsivalęs savo kaminą ir dar sužiūrėtų pas kaimyną. Na ir paskui išvardina ir kitas priežastis, lygiai taip pačiai ir paliktus lygintuvus, ir liktarnes, ir ne vietoj numestus papirosus. Na, žodžiu, visas tas priemonės ir visas tas priežastis, kurios labai svarbios, ko gero, ir šiandien, kad lygiai tą patį galėtume pasakyti. Ugniagesiai bendrauja, bendradarbiauja, čia jų išvykos ir į Varėną, ir sukant į Merkinę, ir į Kalvariją. Žodžiu, vieni kitiem rodo būtent tuos, kaip čia, aliarmus, kaip jie vadina, kad vyko koksai bandomasis aliarmas, labai gražu ir iškėsi, kaip įvyko. Ir per 3 minutės visa komanda su mašinomis atvyko į paskirtą vietą. Reiškia, greitis buvo svarbu tiek šiandien, tiek tada. Na ir vėlgi apie priešgaisrinę, kaip propagandos savaitė praėjo 33 metais, kad Rudaminoje 36 metais radau irgi vyko susirinkimas, ten irgi buvo tam tikra komanda ir labai jiems irgi svarbu, kiek bus surinkta lėšų, kiek galės turėti galimybių pasipildyti savo reikmenis. Įdomią nuotrauką radome savo muziejaus archyvuose, tai Šarknickas su gaisrininko uniforma 38 metai, kadangi stovi su ginklu, suprantame, kad tai yra šaulys. Na, dar sakiau, kad labai svarbu ugniagesiam buvo daryti renginius, surinkti lėšas, tai radau parašyta, kad Lazdijams tai bepigu buvo, nes jie turėjo savo orkestrą ir tada ir gegužines, ir visokius renginius kultūrinius, kuriuose buvo surenkamos lėšos, buvo daryti labai lengva. Na ir peršoku į 41 metai, 44, kada Lazdijai labai nukentėjo, tai einant fronto linijomis ir čia šių namo savininkės sūnus, Marijonas Petrauskas, kadangi turi iš dėdės dovanotą gerą fotoaparatą, po bombardavimo fiksuoja, kaip atrodo Lazdijai sudegę po eskadrilę, kai aplankė vokiečių eskadrilės, skrisdamos tiek Lazdijus, Simną, Seirijus, Alytų. Ir čia Griuvėsės Virtės miesto centras, 60% Lazdijų sugriauti. Šitas namas per tą pirmą liniją nenukentėjo. Čia vat nuotraukos, kaip atrodo miestas. Tolumoje matosi bažnyčios bokštai, išliko bažnyčia. Ir iš Aldonos Mikalonienės pasakojimo, kad kai antrą kartą, kai traukėsi vokiečiai 44-aisiais, jau sudegė ir senasis Petrauskų namas, apdegė ir šitas namas liko be stogo ir sako, kad gaisras atrodė kaip pragaras. Ir nurimus frontui išėjome pažiūrėti, tai ir šito namo sienos buvo tik mūrinės sienos, o be gernių, be stogo ir tik tai kaminas švietė iš toli. Tai ta ugnis mūsų kalboje, kultūroje ir šildo, ir glaudžia, ir šviečia, ir galime matyti saulę, ir degina, ir nuskriaudžia. Ir iš tikrųjų galime ugnį matyti žmonių entuziastingų akyse ir jausti tą ugnį iš širdies mylinčios, bet geriau, kai ugnis šviečia ir šildo, o ne degina ir naikina. Ačiū.
Inga už detalizuotą pristatymą ugniagesybos. Na, sekantis pranešėjas būsiu aš ir gal nebūsiu toks labai įdomus kaip Ingrida, bet pasistengsime supažindyti jūs su situacija. Su situacija tiek Lietuvoje, tiek Lazdijų rajone su gaisrai. Matome paskutinių 5 metų statistiką ir kasmet Lietuvoje kyla virš 8 000 gaisrų. Tai metai yra rekordiniai, tai 20 metai, mažiausiai gaisrų kilo 24, bet paskutinių metų vidurkį turime virš 8 000 gaisrų Lietuvoje. Tai skaičiai yra gan dideli. Žuvusių gaisruose 20-24 metų laikotarpiu matome taip pat skaičiai yra gan vienodi, tik tai 23 metais yra šovė labai didelis, daug didesnis skaičius 100, 24 matome sumažėję. Vidurkis šių metų yra 89 žuvę žmonės gaisruose. Dar dvigubai tiek žmonių gaisruose yra sužalojama gaisro gesinimo metu. Paėmėm 10 metų statistiką ir žiūrime ir matome gaisrų skaičių, kad rekordiniai metai buvo 15 metai, o to sekantys metai buvo praktiškai dvigubai mažesni. Ir turime paskutinius metus, tai 23-24, labai panašius skaičius, kurių bendras vidurkis yra 100 gaisrų Lazdijų rajone kasmet. Žuvusių žmonių skaičius Lazdijų rajone, imant irgi 10 metų statistiką, tai matome, kad vieninteliai metai tai buvo 2015, kai pavyko mums išvengti žuvusių žmonių gaisruose. O visais kitais metais, metai rekordininkai buvo 20 metai, kai žuvo 4 žmonės gaisruose, o paskutiniai metai buvo po 2. Taip kad vidurkis yra, kad kasmet Lazdijų rajone praranda po 2 žmonės gaisruose. Gyvenamosios paskirties gaisrų kilimo dinamiką paskutinių 5 metų Lietuvoje matome, bet čia kalbama grynai apie gyvenamosios paskirties pastatus, patalpas. Tai skaičiai čia yra gan stabilūs ir jie labai mažai kuo skiriasi, gal rekordiniai 21 metai, tačiau turim virš apie 2200 gaisrų kasmet Lietuvoje gyvenamosiose patalpose. Gyvenamosios paskirties gaisrų skaičius imant mėnesiais, paimėm 24 metus ir matome, kaip pagal mėnesius gaisrų skaičius kinta. Matot, čia labai matosi tokia viena tendencija, kad vasarą gaisrų sumažėja, ar ne? Pasibaigė kūrenimo sezonas, atsiranda šviesesnis paros metas ir gaisrų sumažėja gyvenamosiose paskirties patalpose. Ir suprantat, o kaip prasideda kūrenimo sezonas, gaisrai dvigubėja, trigubėja, na ir sausis jau yra rekordininkas gaisrų, tai jau yra ir keturgubėja ir daugiau. Tai labai parodo, puikiai parodo, kaip yra pavojingas tas yra šaltasis metų laikas. Pagrindinės gaisrų priežastys Lazdijų rajone imant paskutinius 5 metus tai yra krosnių židinių bei dūmtraukių įrengimo ir eksploatacijos taisyklių pažeidimai, krosnių židinių bei dūmtraukių gedimai, elektros įrenginių prietaisų elektros instaliacijos gedimai, neatsargus rūkymas ir tyčinė žmonių veikla. Gaisrų priežastys gyvenamosiose patalpose Lietuvoje 24 metais. Tai Lietuvoje, kaip ir pas mūsų rajone, viskas praktiškai tas pats. Karaliauja krosnių židinių bei dūmtraukių įrengimo bei eksploatavimo taisyklių pažeidimai ir gedimai, elektros įrenginių, elektros buitinių prietaisų ir instaliacijos gedimai, nesvarbus žmogaus elgesys, na ir kitos priežastys. 23 metais turėjome 23 gaisrus gyvenamosiose patalpose. 23 gaisrus, 48% priežasčių buvo krosnių židinių bei dūmtraukių gedimai,
Sekanti priežastis krosauždenių gaidų tokių įrengimo bei eksploatavimo taisyklių pažeidimai. Na ir elektros instaliacijos gedimai įvairūs. 24 metais turim 30 gaisrus gyvenamosiose patalpose. Tai šie skaičiai, na, turim 10 gaisrų daugiau negu 23. Taigi, vadovaujantis paskutinių metų statistiką, paskutinių 5 metų statistiką, matome, kad Lietuvoje kyla virš 8 000 gaisrų. Juose žūsta apie 90 žmonių, dvigubai tiek yra jų traumuojama. 21 metų Liepos 21 dieną Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministrė patvirtino gaisrų prevencijos planą. Plano tikslas yra mažinti gaisrų gyvenamosiose patalpose skaičių. Plano ambicingi tikslai yra sumažinti, kad Lietuvoje žūtų iki 30 metų, 2030 metų žūtų nedaugiau negu 30 žmonių. Tačiau stebint paskutinės metų tendencijas, paskutinių metų, kai Lietuvoje vidutiniškai žūsta 90 žmonių ir turint omenyje, kad jau mes jau turim 25 metus jau rugpjūčio mėnesį, na, kyla tokių pagrįstų abejonių, ar mes tai pasieksim, ar pavyks mums pasiekti. Lietuvoje apie 90% Lietuvos gyventojų, nu gal truputį mažiau, žino, kas yra kelių eismo taisyklės, ne? Kelių eismo taisyklės. Visi žino jas. Kas laikosi, kas nesilaiko jų, bet visi žino, kad reikia atsisėsti automobilį, užsidėti saugos diržą, įsijungti šviesas, laikytis tam tikrų greičio režimų mieste, užmiesty. Tačiau, kad yra bendrosios gaisrinės saugos taisyklės patvirtintos Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento, žino daug mažiau žmonių. Tai, nu, suskaičiavus, tai 20% kažkiek jas žino. O dar mažiau jų laikosi. Tai supranta, tai kelia labai rimtus. Toks žinių disbalansas rodo, kad priešgaisrinė kultūra Lietuvoje nėra pakankama, kad mes labai dar neturim to sąmoningumo, pačios saugios gyvensenos, bendruomeniškumo ir, na, labai svarbu didinti ir skatinti bendradarbiavimą. Būtina nuosekliai stiprinti visuomenės švietimą, sąmoningumą ir įsitraukimą, kad saugus elgesys taptų natūrali mūsų gyvenimo kasdienybė. Bendrosios gaisrinės saugos taisyklės yra privalomos visiems fiziniams, juridiniams asmenims, jos nusako visų rūšių pastatų gaisrinės saugos režimus ir gyvenamosios paskirties, ir poilsio, ir sandėliavimo, gamyklos pramonės statiniam. Jose nusako pagrindinius gaisrinės saugos pažeidimus, kurių mes turėtume laikytis. Na, jeigu Lietuvos gyventojai nežino taisyklių ir tai kaip jie jas laikysis, tada prasideda įvairūs interpretavimai, kad aš kaminą įsivaliau prieš metus, jis dar neužsikišęs ir nereikia man jo valyti. Tai tokie atsiranda žmonių, jau jie tada savamoksliai yra. Na, saugumas prasideda nuo žinojimo, todėl gaisrinė sauga nėra mūsų visų, kaip sakant, tik tai normų laikymasis ar mūsų visų kultūros ir atsakomybės klausimus. Tai nuoseklus švietimas, sąmoningumas, sąmoningas elgesys ir bendros pastangos padės mums pasiekti užsibrėžtų tikslų sumažinti žūčių ir gaisrų skaičių Lietuvoje, kad ta aplinka Lietuvoje taptų saugi kiekvienam mūsų Lietuvos piliečių. Dabar norėčiau paklausti jūsų, ar jūs kada nors matė tikrą kaminkretį, gal ar tik iš animacijos. Šiandien, jeigu kas nematė kaminkrečio, tai norėčiau, šiandien yra puikia proga jums visiems pamatyti ir kviečiam profesionalų kaminkretį, praktikuojantį Lazdijų rajone, galbūt ir ne tik, Saulių Stankevičių, kuris pasidalis savo šių laikų darbo specifiką. Saulių gal pasidalysi, nes mes visi įpratę, kad kaminkretys tai yra sodinių ložių. Socialiai įsivaizduoti, kad ateis toks sodinos dėdė, savidinis skrybėlės. Dažniausiai toks ir būna tik be skrybėlės.
Na, rimtai, tai kad mūsų, kalbėsiu apie savo rajoną, tai mūsų rajone opiausias, manyčiau, klausimas ir yra kaminai. Kadangi rajonas tik sensta ir, galima sakyti, jauniausiai kaminai yra 60 metų, ir po 100 metų ir tie kaminai nejaunėja ir nesirenovuoja. Retais atvejais tik yra, kas nusiperka seną namą, tam pasistato katilinę kažkur šalimais namo, kadangi kaminai yra ties centru namo, tai nenori, kad pešiai būtų. Tai va, tai tik tai tokie, o dauguma vėl naudoja kaminus vėl ne pagal paskirtį, kadangi tie seni namai yra pastatyti kaminai dideli ir buvo eksploatuojami būtent su senovinėm krosnėm, tai yra koklinis pešiai. Ir nuo tų pešių retai kildavo gaisrai, kadangi dūmai eina per liuftų, dideli ratai ten ir liepsnos nedaneša. O kada į tokį seną kaminą paima, įdeda tam centrinio šildymo katilus, kurie neturi ten jokio liepsnos gaudyklės ar panašiai, liepsna eina tiesiogiai į kaminą ir tie gaisrai vyksta gan dažnai. Tie kaminai vėl nėra pritaikyti tokiem krūviam, žinom, kad ten užsidegus kaminai temperatūra gali siekti 1500 laipsnių, sudaro didžiuliai slėgiai, kaminas, jeigu jis yra išdegęs, būna, kad ir šis išaudo pačios siūlės. Noriu, kad tie kaminai buvo mūrėjami dažniausiai molio pagrindo, nesementiniu skiediniu. Ir jeigu jie yra dar padarėkę, kaip dažnai būna apie kaminą, kiaurymės ir bėga visur vanduo, tokį kaminą gali su ranka nugriauti. Tai žmonės sako, ten baisu, neturi galimybę susilipti patys ant palėpės pasitikrinti, ar koks ant to kamino stovis. Kažkas atsirenovuoja stogą, pasikeičia stogą, apsiskardina kaminą, atvažiuoja į kaminą valyti ir matai, kad jo negali valyti. Kadangi ten vidury kamino likę iš plytų tik tai lukštai, aš jeigu nukišiu šepečius, jisai sugrius visai. Ir ką tokiu atveju daryti? Pirmiausia, paimi, susiklijuoji, socialiom putam suklijuoji į kaminą, kad jis bent jau išliktų, kol aš išvažiuosiu. Laikas kažkaip. Tai va, tokius kaminus jau reikia būtinai eksploatuoti. Vėlgi, jeigu kalbėsime apie rajono daugiabučius namus, kurie dar vis tik šildosi patys, tai 8-bučiai, 4-bučiai, 8-bučių vladus ir labai daug. Tai dauguma žmonių net nežino, kuris yra jo kamera. Aš pats jau iš praktikos numanau, kad ten, žinau, to būto ten turi būti ten kitą ketą. Tai jau nekalbam apie tai, kad jisai ten pasirūpė savo kaminą. Visi kaminai šitai yra, visi iki vieno yra kritinės būklė. Ten gali į kaminą ranką įkišti per šoną, gali kurioje vietoje ten, kur pasižiūrėsim, mieste visur vien skylės. Dar kažkadaise buvo įmonė, būtų ūkis, kurie ten žmonių surinktų pinigų, važiuodavo su bokšteliu ten, kažkur tai pamūrydavo vieną kitą plytą, dabar šiandien dienai viskas paskutinis bokštelis, kuris buvo vandentiekį ir to nebeliko, sugedo nepataisomai. Niekas niekam neįdomu. Bando žmonės susiremontuoti didelės kainos, palieka taip, kaip yra. Valyti vėlgi, kaip ir sako, dega kaminas. Dega kaminas, ten atvažiavo, ten gaisrininkai pabudėjo, pasižiūrėjo, viskas, ačiū Dievui, sėkmingai baigėsi, niekas neužsidegė. Ir ten dažnu atveju susimokėjo baudą, bet žmogus patenkintas. Va viskas, mano kaminas išdegė ir principė aš ramus, jisai yra švarus. Tai yra visiškai klaidinga, kadangi po gaisro dažniausiai kamino vidinė ertmė tampa dar mažesnė negu prieš gaisrą. Kadangi buvusi smala, ten išdega dalis jo sukrenta, o ypač jeigu metalinis indeklas jinai pasilieka ir jinai degdama jinai įsipučia ir užblokuoja visiškai skylę. Būna, kad po gaisro nelieka visai, jokios ertmės. Ir sausio mėnesį buvo gaisras Veisiejų miestelį. Degė kaminas 2 pirmadienius iš eilės, Lazdijų gaisrininkai žino visą šitą dalyką. Dėl ko tai įvyko? Aišku, jie čia vieni tą sako, kiti tą sako, aš užžiau iš karto, paskui kame reikalas. Paprasčiausiai, indeklas, mažytis, nusiblokavo po gaisro smala, įsipūtė, viskas liko mažytė skylutė kamine. O po to niekas jo neišvalė, o eksploatavo toliau kūrino. Dūmas praėjo vos nebuvo. Liko rūsy, kamine didžiulė skylė. Po to pirmo gaisro tas visos vatos iškrito ir jas niekas neužkišo. Ir
Kada vėl degino, tai kam dūmų eiti per tą mažytę skylutę, tai jeigu jūs pasirinkai yra didelė skylė, dūmas pasisuko į apačią, kadangi buvo garažo vartai atidaryti, skerčio jis didžiulis ir liepsne pasidavė į rūsį ir sudegė visas rūsį. Yra buvęs gaisras ir Lazdijuose, čia prieš kokius 7 metus, buvus Lazdijų seniūnė Aldona Klimavičienė, pas ją degė 3 sykius per vieną mėnesį. Kaminą. Ir visus sykius vis galvoja, pasakė kaiminė, dabar tai bus tau tikrai gerai. Tai vat tada pas ją, kai pasikeitė mane, tai 8 maišus suožių išvaliau iš to kamino, to viso degimo, kuris galvoja, kad viskas bus švaru. Galima klausimėlį dariau. O didžioji mūsų klientų dalis yra ta, kuri kreipiasi periodiškai. Ar jau kreipiasi tiek, kurie pas jos nebetraukia, jau nutraukis? Ne, tokia vėl, jeigu kaminas yra užsikaišęs, tai jisai jau nedeg. Jisai nedeg, nes pasidė dūmai dar rūksta dūmai per langą. Yra žmonių grupė, aišku, kada ten atvažiuoja kadau saulaisiai ir jie būna užsisako iki metų. Tai yra nedaug. Taip, rašykit, paskui ant rudenio susidaro didelės eilės ir kažkam tai nelieka. Yra vėl tam, tarkim, tokių sodybų, kur tenais šis būna į metus, tik tai porą sykių, tarkim, kuriantas, kokias žydinukas, ar kaimo turizmo sodyba. Nu, bet jie sako, kad vis tiek tu valyk ir viskas, čia buvo problemų. Kiek reikės sumokėti. O vėl kiti yra tik tada, kada bėda atsitinka. Atsitinka bėda ir arba, tarkim, po gaisro, vėl irgi sako, dabar tai žinokit, tikrai viskas jau valysimės, visai čia. Nu ir rašykit, sakau, aš jūs rašysiu, sakau, jūs patys paskambysite, jeigu reikėtų. Vėl tik tai, kada vėl atsitinka bėda. Smulkų klausimą turiu, konkretystė, įgūdžiai. Tai gyvenimo mokyklos yra, taip sakant, savo mokslai, ar vis tik tai kažkokių bazinių žinių įmanoma Lietuvai gauti kažkur tai? Ir čia viskas yra, atsiprašau, gyvenimo mokykla. Ir iš kartos į kartą turbūt? Ne, nu tai buvo, ten kažkaip buvo tarpas, kad ten remontus dariau, visokiausius, tai kažkas jį paprašė ir nusipirkė namus, ten sako, gal galite išgriauti pečius, duosi tus pokrinius, dėsim ten krosnelę. Na, griaunu, tai grįžausi iš karto, kai tas pečius sumūrytas, ten pradėjau mūryti pats juos tus pečius. O paskui vėl žiūrim, kažką tai pasižiūrė, yra internete, ten tas rusiškos visokios, tų filmukų, kažką tai pasimokai, paskaitai, kad žinotai, kad ir tas pačias temperatūras, ar panašiai, kaip vyksta visas procesas. O kokie požymiai rodo, kad kaminas yra užsikišęs, kad jau reikia būtinai įvalyti? Ne, tai kad sakau, paskaitosiu, kad užsikišęs jau viskas, jisai jau reiškia niekas, savo dūmai nerūks, dūmai tik tą langą. O kad reikia pirmiausia, tai jaus kvapą namuose. Kvapas, tai reiškia, jau būna nepakelia temperatūros, tai yra kondensato, kažkur tai nubėgimai, ar tam jeigu krosai, per durelės, ar jeigu paprastas pešas būna per kamino valymo durelės, būna pradeda bėgioti. Būna pas žmonės atvažiuoja, kad reikia guminių batų, kad žaidė katelinę, būna šitai kondensato užvaryti, kad tenais eini per kokį baseiną. Ir traukas sumažėja? Viskas paprasčiausiai jau yra, jisai per prievartą tas dūmukas dar šiek tiek praeina, bet jau jisai neišdžiavina kondensato. Kondensatą išskiria visi pešiai, bet iki 74 laipsnių, po to jisai jau išdžiūsta. Tai va, yra ant kiek greitai tu tą dalyką pakelsi. O dažniausiai ir būna tas, kad netitinka katilas, yra vis tokie žmonės ar per galingus katilus, centrinio šildymo iki 100 pečių. Kitas vėl, reikia čionais indėklo, į tą senovinį kaminą atvažiavo indėklininkai ir įkiša ten tokius kiniškus belekokį, ten tą pirktinį, įmovė ir tas kaminas pasidaro 5-6 sykius mažesnis negu kad buvo prieš tai. Ir jisai automatiškai veliasi, iš vieno. Ir tas žmonės važiuoja, būna 4 sykius per sezoną, kad išmuštai bais, visą būna vien košė. Su peiliais, o ne su šepečiais. O kamino metalinis indiklas, ar jis... Ne, tai jis yra saugumas. Taip, jis saugumą duoda? Taip, saugumą būna. Duoda tam, kad būtent tas, jeigu senas kaminas, visą kitą ten, jam arba tu naujai persakyti, arba jie indėklą, bet indėklą reikia, kad būtų kokybiškas. Geriausia apvalus, kad būtų ne mažiau 200 mm, tai dūmas geriausia tokio eina, o ne peletokia ten tą ir incidėjo kaimynas, iškišo tokį gabalą, o čia aš turiu pinigų, aš iškišiu tokį. Nu, ten jis neapšiltintas, jų labiau jis visą laiką nešiltintas indėklas, jisai šala, šaltis traukia šaltį drėgmę ir visą laiką smala atėjus viršūnėje, visą laiką užsiveda.
traukia, kodėl kažkodėl lieka. O kiek kainuoja kaminkrėčio paslaugas? Prašau? Kiek kainuoja kaminkrėčio paslaugas? Jūs kainuojat, žmogus. Tai grubiai 50 eurų. 50 eurų, bet aišku, yra ne kaminas nelygų kaminas, man nuvažiuoji žiemą ir visą dieną duodėsi, kad tu jį tikrai pirmiausia atkištai, jau nekalbu apie išvalymą, pirmiausia atkišt. Ir visas purvinas kaidelines, turėsi įrankius plaut, bet tarkim tenais šepetį įkišus į tą tešlą, kaip sakant, ten yra rūgštis. Tu turi grįžęs įsiplaut dar visus, ne viena, kad tu pažmogų baigiai, bet aš dar grįžęs namus ir turėsiu kažkur viską išplaut, va jeigu ne, per 3 dienas suėda šepečių. Viskas, kaip ten reikia, kad rūgštis. Irgi tik tai pats sužinojau, kad dabar reikėjo ten savaitę bėgi reikėjo tų pačių šepečių, dar su žmona važiuodavau kažkada žmonai, rėkinau kamino, kad ten man reikia ne šito, žinai, visą kitą kaminą, šitą šepetį. Ieško, sako, nu nėra to, nu kaip nėra, Jėzus Marija, jeigu tikrai buvo. Špylė visą dėžę ten tų, pats nulipau, pasižiūrėjau, lygiai tik tai kortelės ir ten pilna, reikia ten tų spyglių. Viskas suėsta. Aš pats sakau, čia nėra čia... Klausimą. Ar teisinga manyti taip, kad keramikinis kaminas galima valyti rečiau? Tai yra mitas ar tiesiog? Ne, tai yra čia vienas, čia Šililio, ta prasme. Taip, keramikinis. Taip, Šililio kaminai. Nu, tai taip, yra Gilzė, pati yra keramikinė. Taip. Yra mačiau nesukritusių, kad visai iškrenta ir lieka tik tai tas keramzito blokelė. Tai yra, kad atvažiuoja kaminkrečiai, tipo, ten, iš kitų miestų ir į tą keramikinį pravalo su metaliniai šepečiai. Tada subraižo keramiką, o ten vėlgi kondensatas paima, eina rūgščiai slimba prie sienelių ir gaisro atveju būna, kad susprogsta. Jis insigėrės ir būna, kad išlėkia tą visą gildį. Jeigu tu valysi su specialiais sintetiniais šepečiais, viskas gerai. Bet vėl, čia priklauso nuo eksploatacijos. Jeigu netinkamas yra pasirinktas pas pečius, jis yra per galingas, jis nedirbs savo pilnu režimu, jį dažnai mėgdys, jeigu... Tai va, įsiskir kondensatas, vėl užklymus ir dar. Yra rajone irgi tokių kaminų, kad važiuoju ir jau pros nežinai ką daryti, metalu negali išveisti ir kuom tu jį išveisti. Šiaip yra vienas geriausių dalykų. Tai darosi tokia išvada, kad žmonės savo krosnims skiria daug dėmesio, o dūmtraukiui daug mažiau. Tiesiog naudojasi tokiu, kokius jis yra pastatytas. Ir nuvažiuoju į Jėzų Mariją, ypač naisi, kur bendravom su socialiniais darbuotojais. Yra žmonės, kur tam prižiūrima, tam yra baisu, diedukai. Jie nepasižiūrės, niekas tenais toks yra kamino stovi. Ant tos palėpės irgi neužsilipti, dažnai tų senų namų, jos yra negyvenamos palėpės, ten dažniausiai tampa sandė. Tai tik tai įlipa įkiša galvą, kad dar kažkokį tai ar savo, ar vaikų rakandus kažkokius užvaryti. Ir visas pilnas užkištas ir dar jau labiau, kad tenais mediena. Visur apie kaminą medieną. Niekas nežiūrėjo ir kažkodėl dažniausiai lentelės visos būna prisilietę. O pati viršūnė, jį būna visa apiro, būna kiaurinė. Visur kiaura. Ir pirmiausia, tos šventos ir užsidegs, kada liepsnė išeidinė. Krosnys esu irgi buvęs ten, kad kviešia socialinė, sako, reiktų paremontuoti krosnį. Vienu žodžiu, ten viena moteriškė invalidė, ten seserys, kas buvo Teliūnų kaime, tai guli ant to liuptuko vadinamo. Ten pridėta visokių skudurų krūvos. Sakau, aš su to močiutė aš negalėsiu remontuoti, tai ten paėmė, kaimiečiai ten paėmė, nunešė, padėjo. Krosnys ten tiek prasivėrė ant tiek, aš neįsivaizduoju, kad jinai ten gyva iš vis liko. Tai tik gyvo liko dėl to, kad ten tie visi rūbai buvo, visi šlapių įvirkę. O ant tokios visą laiką gulėjo ir buvo kūrenama. Jeigu to kūrendė, kad ten, sklendės vadinamos juškos, ten beveik pas visus arba nevaikšto, ne pas daugelio atveju, arba jas nevaikšto, arba tenais išis būna traukia, įsitraukia su visku, ten jau būna nukišo vėl, dar sėgi ištraukia, ir aišku, tokia skylė yra. Krosnelės, židiniai, ta prasme, židinių labai dažnai dega. Kaminas jam nereikia, kad jisai būtų tenais užkištas. Kaminų užtenka 1 milimetro. 1 milimetro smagaus luodžio ant sienelių ir tiesiogiai neįtraukus liepsną, viskas kaminas dega. Vėl kitais atvejais daug žmonių užsidega patys kaminas to nenorėdami.
nėra trumpo. Drėgnas, žemas slėgis, drėgnas oras, ten viską panašiai, oro kamščiai susidaro, kažkokia, ką daro žmonės. Į kaminą, prasiveria kamino durelės ir dabar prasideda laikraštis degti. Vėl tas šaltas, šiltas oras tokia nešalta, išvaro kamštį, atsiranda trauka ir pabiškai pradeda degti. Bet vėl, tas laikraštis, kai pagauna trauką, jisai nesudegęs kyla kartu su oru. Ir vėlgi, jeigu ten to jūros mazgų suvažiuoja, jisai paima užsidega. Bet žmonės nežino, 90% žmonių nežino, kad dega jų kaminas. Aš važiuoju iš toli, matau, įpratęs važiuoti, matau, tas degas, viso kita. Važiuoju žmogui, sakau, dar neužlipęs ant kamino. Prieš šiek metų degė kaminas, pas mus gyvenime nedegė viską. Sakau, aš užlipsiu nuo aukšto ir papasakosiu, kaip atrodo jūsų palėpiai kaminas, nesu niekada gyvenime buvę. O tam tos, matos, įsivertę rudi plienai, matai plytų kontūrą, kad tarkim bus ir kaminas inkutas. Tai būtent yra gaisro pasekmės visos išmušta. Ar jau seniai šio amato užsiėmė? 15 metų. Matosi, kad matęs. Lietuviai auksarankiai, ar galima išsivalyti pačiam? Pačiam, aišku. Aišku, aš žmonėm pasakau viską, patariu, ką daryti. Jeigu vyra turi sveikatos galimybių tam reikalų, tai taip. Vyra galima kaminą. Iš apačios valyti, iš viršaus yra visokių būdų. Tai kas jeigu turi durelės, gali ir profilaktiškai prasivalyti, gali tam nusipirkti tas teleskopinės lazdas ar šepetėlį kažkokį ir pasibūti kokio dydžio ir tą dalyką ir pasidaro. Labai dėkoju, Sauliau, tau už situacijos rajone papasakojimą. Ta situacija nėra, iš tavo kalbų matosi, kad nėra džiugi, todėl gaisrų priežastys labai dažnai būna nuo krosnių židinių įrengimo bei eksploatacijos taisyklių pažeidimo. Todėl aš... Dar tik trumpai vieną norėčiau pasakyti, kad irgi patys gaisrininkai, tarkim, kurie būdė tenais būna gaisravietėse, šiuo atveju turiu omeny gaisrą, kamino gaisrą. Kad būtent žmonėm ir sakytų, kad įsivalytų, ar jie tam patys, ar kažkas atvažiuotų, kad po gaisro būtinai įsivalytų kaminą. Paprasčiausiai, esu ne vieną ir nufilmavęs ir nufotografavęs, kaip atrodo kaminas po gaisro. Sakau, ten yra košmaras. Ypač pindėliuoti. Dalis sukrenta, viršų nepasilieka. O ten visur kitur būna kaip širšių lizdai. Ačiū labai Kaminskiui. Taip, kad dar labai trumpai bendrų, ką sako bendros gaisrinės saugos taisyklės mūsų dūmtraukiams ir krosniams. Tai pirmiausiai, kad dūmtraukius reikia valyti prieš kūrenimo sezoną ir kūrenimo sezono metu kas 3 mėnesiai. Taip, kad turim šalinti, draudžiama kūrenti krosnis su atidarytomis pakuros durelėmis. Ties pakuros durelėmis turi būti apsaugotos grindys, su nedegė medžiaga. Dūmtraukis, kur kerta pačias pavojingiausias gyvenamojo namo konstrukcijas, tokias kaip perdengimas stogas, turi būti aptinkuotas, išbalintas. Išbalintas yra todėl, kad kai atsiras bent koks įtraukimas ir praras dūmtraukis sandarumą, mes labai greitai matysime parudavimą, ir tada žinosim, kad jau dūmtraukis prarandinėja sandarumą ir reikia kažką tai imti. Reikia imtis priemonių, jį sandarinti ir kitus darbus. Draudžiama krosnį įkurti degiais ir ypač degiais skysčiais, kad neįvyktų koks sprogimas. Negalima sandėliuoti degių medžiagų prie eksploatuojamos krosnės arčiau kaip metras atstumu. Nes buvę daug gaisrų, kai žmonės eksploatuoja, trūksta krosnis, ta pati ar koklinė, ar kitokia, ar dūmtraukis praranda sandarumą ir kūrenimo sezono metu. Ir kūrenimo metu užsidega tos degios medžiagos ir kyla ir kitų pagrindinių. Visas krosnis reikia eksploatuoti pagal tos krosnės gamintojo pateiktas instrukcijas, rekomendacijas. Negalima naudoti kitos rūšies kuro, kuris yra numatytas gamintojo. Negalima ten deginti kokių tepalų, padangų, mašinos ir kitų dalykų. Tai tokie pagrindiniai dalykai. Dabar kviečiu akcinės bendrovės ESO elektros tinklo eksploatacijos inžinierių Vytautą Lažūniką aptarti kitą blogybę ir labai dažnai pasitaikančią gaisrų priežastį.
gyvenamosios paskirties patalpose, prašom, kad atsisėskit. Aš patikrinsiu, ar padarytas langas. Labą dieną visiems. Ir tuo pačiu norėčiau padėkoti konferencijos rengėjams už pakvietimą ir pabandysiu trumpai pristatyti elektros energijos sutrikimus, ypač buityje, mūsų namuose ir pasekmes. O pasekmės, kaip žinot, būna daugiausiai liūdnos. Tai arba traumuojamas žmogus, arba įvyksta kažkoks tai gaisras ar kažkas. Suprantam labai skaudžius jūsų gyvenimus. Situacija po gaisro yra tikrai gaisro. O namuose gal pas mus viskas buvo, tas namas buvo, jis buvo irgi senos statybos, jisai buvo medinis ir aš jį renovau iš pagrindų. Ten viskas buvo nauja. Vėl laidai ten vedė ir visos specialistas kaimynas, paskui ten viskas buvo, tas skarbenkis, viskas supirkta buvo, aš paskui ir galę pasirinkti. Ten buvo, aš nupirkau galę, dabar ten Amerikos 14 kilovatų. Aš užsiausiu saulės elektrinę. Stogą pakeisti viskas. Nu ir aš nežinau, kai ten ta situacija gavosi, gavosi kaip gavosi. Supratau. Norėčiau paklausti jūsų, nes labiau mes suprantat, ar buvo kokių ženklų, kuriuos jūs matėt, kurie nurodė, kad kažkas tai gali atsitikti? Ar buvo kokių ženklų? Gal kaito kokie elektros laidai, gal spragsėjo kokie buitiniai prietaisai, gal... Nu ką, mes ten skarbenį... Gal kokį kartais kvapą jausdavot? Aš asmeniškai nenutenu, kad tokiau, kad būtų kažkas tokio. Aš asmeniškai ne. Nu, apeidavau žiedų, ten nepalikdavau nieko. Jei skarbi, tai tik skarbėjai. Jei boileris, tai tik boileris. Jei žavinti, tai tik žavinti. Nejungdavomės ten iš tiesai, kad sujungta vieno laino. Nu, tiesiog sukrito klausimas. Šiandien loterijos bilietą. Nepirkį gyvenime, nusipirkė 1 milijoną. Tai mūsų namas. O tiesiog. O kaip ši patirtis pakeitė jūsų požiūrį į saugumą dabar? Aš draugas. Po gaisro, kai dabar gyvenate? Aš dabar labai optimistas. Tai tų nebūtų vakar atsoliu. Iš tiek viskas sudėgė. Nu tai kam ten viskas ko? Nu vas tu prieš patį, nusipirksiu kitus batus. Tu dar dar apjūtis, pakėjimus, važiuosiu. Jo, aš nusipirksiu šalį, ką mes turime. Tokį paltą, nu, tai ką, nu ir viskas, ir dar. Dokumentai. Turėkit žmonės, jeigu kas klauso ar kas rašo, turėkit, kad ir daug kur, duplikatus 2. Ir dėkit kur vienoje vietoje, kituose namuose, telefonuose turėkit. Pinigų, aš čia turėjau pinigų, nes buvo mūsų smulkia išlaida pinigai, bet aš jų nekrovoju nieko, nes taip, jie stovėjo kaip čia, tiesiog viešai. Ten buvo apie 1000 plius minus, o kas norėtų susijęti? Nu, tiesiog kažkam susijęti. Nu, sudėgė, nesudėgė pasakysiu, maldaknygė nesudėgė, aš jau atsinešiu. Šitie maldaknygė nesudėgė. Taip, jisai viskas degė, aš ten pamatėjau viršų. Tai čia sutapėdavo, čia tiesiog. Ir nesudėgė, pinigai nesudėgė. Sudėgė tik ta viršutinė konfigūra, buvo uždėta, atvertė ir te padėgė. Ir jis turėjo tik priešai, O koks būtų jūsų patarimas kitiems žmonėms po tokios skaudaus įvykio? Apsidraust va šiandien, man pat dar, jeigu nėra pertraukos, eikit drauskitės turtą, drauskitės namus, drauskitės, jeigu kur yra kaimynų namai, kad jeigu gaisro atveju, kad ir kaimynai, jeigu kad atsitiktų laimė, ir drauskitės, nekaukit daiktų ir optimistą reikia būtų kartą. Viskas reikia. Bet dabar vis tiek kažkaip gal stengiatės labiau būti saugesni, gal su elektros buitiniais prietaisais stengiatės išeidami iš namų ištraukti iš rozetės. Ištraukdavot. Gal tokius atsirado dvigubas tokis saugumo jausmas, kad vis tiek bijai, kad... Šaldytuvas įjungtas, meteris įjungtas, maršrutatorius įjungtas, šaldytuvas įjungtas, o pas mus kad ten dar televizorius išsidavė, ištraukė. Supratau. Na kągi, aš pamiršau pristatyti, šiandien pas mus dalyvauja taip pat ir priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento psichologė, gerbiama Rūta Brūzgienė, kurie atvyko atostogų metu. Man jos nereikėjo įkalbėti, nei prašyti, nei nieko, tikrai atvažiavo žmogus, parodė didelę, aš pasakiau temą ir sutiko, tai prašau, gerbiama Rūta, gal prisijungit prie šeimos, gal su kėdė truputį ir pasikalbėkim tom.
pasikalbėkim, kaip mes ugniagesiai darom įvairias akcijas ir per spaudą, ir per spaudą, per laikraščius, televizijas, kviečiamės ir televiziją, darom įvairias prevencinės akcijas ir žmonėms sakom, valykitės krosnis, prižiūrėkite elektros buitinius prietaisus, turėkite namuose dūmų detektorių, gesintuvą turėkite, šašlykinės kepkit ne arčiau 6 metrai nuo statinių, laužus kūrenkite, jei ten kaimo vietovė, tai jūs jį prižiūrėkit, ne arčiau 30 metrų nuo statinių, bet kartais, kartais man atrodo, tokia susidaręs psichologinis barjeras, žmonės susidarė tokį psichologinį barjerą ir neina jo pramušti. Kaip jūs taip galite kažką patart gal mums? Na ką, tai laukiant apsilankančių svečių, pamėčiau ant kėdžių tokią anketėlę. Kaip manot, kodėl? Kam ta anketėlė reikalinga buvo? Bendram vaizdui. Aha, kam dar? Gal kokius straipsnį apie tai rašysiu, gal statistiką kažkokią skelbsiu. Tai tą anketą padalinau tam, kad labai dažnai, kada įvyksta nelaimės, kada mes kažką skaitome tose kriminalų puslapiuose, suveikia tokios psichologinės gynybos. Čia ne apie mane, apie artimą. O jei yra apie artimą, tai čia atsitiktinumas, tai negali taip vykti. Tai reiškia, veikia mūsų psichologinės gynybos. Mes funkcionuojame taip, kaip funkcionuojame, kad jaustume stabilus, ramus, kad kiekvieną rytą atsibudę negalvotume, kad tą dieną mirksime, nors nežinome, kiek mums duota, ne? Tai veikia tokios psichologinės gynybos, kurias laiko 3 banginukai, kurio laikosi mūsų psichikos sveikata. Pirmas banginukas yra pasaulis, yra saugi vieta gyventi. Ir mums labai svarbu tuo tikėti, ne? Kad pasaulis saugi vieta gyventi. Ir šitą banginuką mūsų įsitikinimai bandys palaikyti. Antras banginukas, ant kurio mūsų pasaulis laikosi, yra aš vertingas. Kad aš esu ok, su manim viskas gerai. Aš galiu, aš esu galintas. Trečias banginukas, ant kurio laikosi mūsų tas stabilumas, psichikos sveikata, ne? Yra, kad kiti yra patikimi. Aplinkiniai, jeigu kas pasirūpins, padės. 3 dalykai. Pasaulis saugi vieta gyventi, aš ok, aplinkiniai patikimi. Jeigu to tikėjimo, tos paradigmos neveiktų, tai mes ten N kartų kažką pasitikrintume. Dabar reklama tokia eina, kur ten žmogus tikrina mašiną užrakino, pip. Reiškia, kažkoks nerimas mus persekiotų. Ir mes negalėtume susikoncentruoti tą veiklą, kurią užsiėmė, jeigu galvotume, ar viryklę išjungiau, ar skambinėtume, patikrintume, pakrovėjas kažkur liko. Tai reiškia, tos savisaugos taip veikia, kad mes neprisileidžiame tų grėsmių, minčių apie grėsmes, tų patirčių žmonių, kuriems kitiems nutiko. Ką mes esam linkę galvoti, jeigu išgirdom apie nelaimę? Sudegė kažkas, gal bomžas, gal rūkė lovai, žiemą daugiau dega, gal jo, balkonuose uždraudė rūkyti, laiptiniai uždraudė, tai rūkė namuose, užsikūrė. Mes esam linkę galvoti, kažkam, bet ne man įvyks. Tai yra tokia psichologinė savisauga. Mes laikome save racionaliais žmonėm, kad mes labai protingos būtybės. Nuo beždžionės ten toli evoliucijai nuėjome, bet taip jau yra, kad ta evoliucija nulėmė ir tai, kad mūsų protas funkcionuoja įmanomai tokio optimaliu būdu. Reiškia, jisai remiasi tokias mąstymo euristikas. Reiškia, yra tokia reprezentatyvumo, reiškia, mes linkę stereotipizuoti, kažkokius tai dalykus priskirti, kam atsitinka, kad lengviau pateisintume kažką, tai lengviau suprastume, nedarome kažkokios tai tyrimo, analizės, apklausų ir panašiai, kad kažką suprastume, tokiu greituoju būdu. Mes tokia inkaro euristika, reiškia, mes pasiremiam į pirmą informaciją, kurią gauname, dabar dirbtiniu intelektu labai pasitikime, irgi, ką
ne visada patikrinam, nors sako, kad jau tą. Ir mane tikrink, dirbtinį intelektą, aš irgi galiu nusišnekėti. Tai reiškia, ir taip jau atsitinka, ne, kad netgi profesionalai, netgi tie, kurie dirba metų ir dirba pavojingą darbą, kaip manote, jie tampa atsargesni, jie lieka per viduriuką, ar atvirkščiai, jie dar rizikingiau elgiasi? Kaip manote? Atvirkščiai, kodėl? Kaip taip gali būti? Pasitikrinimus. Galvoja, kad labai gerai žino, ką daryti, kad apsisaugos. Va, tai iš tikrųjų čia veikia labai daug tokių psichologinių momentų. Pagrindinis yra netgi tas, kad jeigu jau tiek laiko nieko nenutiko, kuo tu daugiau patirties turi, tai nenutiks ir šią dieną. Ir va, policininkai sėdi, reiškia, jeigu ten 30 metų kažko nenutiko, tai velnės negriebs ir dabar, ir šiandien nutiks. Ir kas atsitinka, policijai atsitinka nelaimės, kažkaip prisertina, nušauti pareigūnai, kurie ginkluoti, lyg saugiausiai turėtų būti, ugniagesiai, kur atrodytų, gesina, gelbėja, ir žūsta. Jeigu paskęsta, tai plaukikai, nes neplaukiantis ir neplauks, nerizikuos. Reiškia, iš tikrųjų, kuo daugiau tau sėkmingos patirties buvo, tuo tu per daug pradedi pasitikėti, kad tada ta sėkmė kažkur lydės ir toliau. Taigi, aš dariau tokią anketą. Vadas mūsų nematė, galit užmesti akį. Kas čia per klausimai buvo? Tai klausiu, kiek tikėtina, kad jūsų namuose gali kilti gaisras per artimiausius 5 metus? Tai va, tie, kurie atsakė, kad tikėtina, tai žinokit, nedariau aš čia statistinės analizės, bet mačiau labai susiję. Tai žinokit, pas tuos yra ir gaisro detektorius, ir geslintuvai. Spėkite, kaip yra su tais, kurie parašė, kad mažai tikėtina. Kaip? Spėkite, kaip. Tai va taip. Kam tas geslintuvas, jeigu mažai tikėtina? Va, iš tikrųjų, mažai tikėtina šeimyną pažymėjo, nes turbūt daug kaip ten žaibas tik tai ten mėgsta į tą pačią vietą, į tą patį žmogų trenkti, ir galvoja, kad čia dabar nelabai yra kam degti, Va, iš tikrųjų, kada atsitinka nelaimė, tai mes, kaip ta psichologija mūsų veikia, mes iš pradžių įjungiam tokį hiperbudrumą. Mes tada tokie labai atsargus, nes mums tokie flashbackai būna vadinami, mums primena, kas atsitiko mūsų patirtyje, kol mūsų patirtyje, mūsų atminty prieinamas tas įvykis, kol mums prieš akis stovi kažkas, tol mes iš tikrųjų daugiau saugosimės. Bet kaip yra, apie mirtį galvoti nesinori, apie nelaimės galvoti nesinori, tai kaip galvojant morgė dirbantis darbuotojai ilgai ten, kažkaip pas juos ten prieš akis stovi tie žmonės, ilgai jiems kvapas kažkokį įspūdį daro. Ne, kas atsitinka? Tokie perdega saugikliai, kažkokie, tam tikri saugikliai mūsų, psichologiniai, tada pradedi nejausti, ugniagesiai tik tai sako, kad negali priprasti prie to saldaus žmogaus degusio, kūno kvapo ir 2-3 dienas negali mėsytės valgyti, nelabai šašlykų norisi. Tai va kažkaip matyti biologiškai labai mumyse tas stipru, reiškia degusio žmogaus kvapas. Bet iš tikrųjų psichologinės gynybos veikia taip, kad netaptum paranoiku, tuo, kuris vis per petį žvalgosi, kuris valandą laiko prieš išeidamas iš namų tikrina viską, ir išjungia, ir užrakina, ir panašiai, reiškia, mūsų psichika balansuoja mūsų. Tai iš tikrųjų, tie klausimai, ką aš uždaviau, jie buvo apie tokius psichologinius momentus. Taigi, bet pirmas, tas klausimas, kiek tikėtina, kad gali kilti gaisras. Tikėtina. Ir tai, kad čia prevencinis renginys buvo organizuotas, neapsaugojo, kad tas žmogus žuvo. Ir kaip, yra irgi toje psichologijoje, yra toks įvardinamas Merfio dėsniai. Pas mus tai vadinama po sovietmečio zapadlo taisyklė, Va, kažkaip, Sumuštinis krentant sviesto. Taip, taip gražiai, ir šitą ir kaip tik, ir turėjo taip nutikti, turėjo. Taip jau yra, kad žmogus yra tokia būtybė, kad geriausiai mokosi iš savo patirties.
ne iš draugo, ne iš kaimyno, iš tų pasimoko, bet trumpam. Ne? Geriausia prevencija, profilaktika yra tas vaizdas, ne, degusių namų, ne, ir tai, ką jūs dabar po šito renginio matysite, ne, turbūt atkreipsit dėmesį, nes ką aš išgirdau, tie stogai tenais, ne, kažkaip kitaip turbūt tas atrodys, ne, plytas atkreipsiu dėmesį, ne, ten parudavimai kažkokie tai ant skardos, ne, turbūt matysiu jau, kurie reiškia, kaminai degė yra, ne. Va, tai reiškia, iš tikrųjų, mes tą sužinoję daugiau, mes kurį laiką truputį mažiau nuvertinsim riziką ir mažiau jausimės maklaudais, kad mums nieko negali nutikti, ne? Nes mūsų psichika tą sugrąžins, kad mes būtume stabilus, kad mes nebūtume paranoikai, ne? Kad mūsų neištikinėtų, reiškia, panikos atakos, ne? Tai yra tie sutrikimai, obsesinis, kompulsinis sutrikimas, ne, potrauminio streso sutrikimai, ne, kai žmogus per daug tikrinasi, ne, tie žmonės, kurie dėl sveikatos, ne, sutrikę, ne, pradeda viską gerti, visus vaistus įmanomus, visus papildus įmanomus, ne, irgi yra sutrikimas, kai per daug rūpiniesi, ne, po įvykių kažkokio, tai, ne, irgi visai pernelyg saugojiesi, ne. Kas istoriškai buvo seniau, kaip žmonės nuo gaisrų senovėj, dar prieš ugniagesių komandų atsiradimą, kaip saugojasi žmonės? Ką esate girdėję? Vat sakė, maldaknygėje išliko nesudegusi, simboliška, ne? Aš galiu papasakoti vieną moteriškę šventę žiūrėti per Velykas, atsinešus butelį, sako, švesto vandenį atėjau. Nes sako, anas butelis su mūsų lauko virtuvukį sudegė, tai dar vėl reikia naujos. Va, tai iš tikrųjų vasario 5-6 dieną, paskaičiau, yra Šventos Agotos diena. Ne? Kas, pakelkit ranką, kas turi Agotos duonos, ne? Kur laiko? Pas mus mašino. Ir buvo. Nemačijo. Sako, reikia lėkti aplink trobą, kada dega su ta duona. Va. Kur lėkti su ta duona? Va. Tai Ar padėjo? Nepadėjo, ne, bet ką gali žinoti? Nu, jei būtų galėję aplink trobą, galbūt užkistai. Va, tai iš tikrųjų, bet baisiausių nuostolių žmonių nuostolių neturėjote, ne? Mes negalim žinoti, kiek galėjo, ne, tas kraštutinumas. Mes jau vertinam ir liūdim dėl to, ko netekome, ne? Mums labai sunku pasidžiaugti, kai mes kažko nepraradome, ne? Tai yra džiaugsmas, ne, kad turite visą šeimyną, ne? Va, nes kartais tų dūmų, tiesiog nuodingų dūmų užtenka, nebūtina ta liepsna, ne, kad mes gyvybių netektume, ne? Va, tai iš tikrųjų tas psichologinės gynybos būdavo ir seniau, ne, ir ta Šventa Agota, aš esu irgi ankstesnė automobilį vežiojusius įsidėjusi, ne, nes saugo nuo nelaimių, apsaugo nuo gaisrų ir taip toliau, ne, bet šalia to Agotos, tai reiškia, aš 2 gesintuvus bagažiniai turiu. Net visai neapsaugo. Žinokit, saugo, iš tikrųjų, turbūt mums visiems reikia kažkokio tai amuleto, kai kas turi, ne, kažkas ant rakto. Niekas nežuvo. Niekas nežuvo, jūs nežinot, kokią tą maldaknygę gal darbą atidirbo, jūs nežinot, kiek tai jų buvo per ją išmelsta, ne, mes negalim žinoti, ne, neišplito kažkur, tai neišėjo. O senoviai būdavo, kad tą kepalėlį reikėdavo mesti į liepsną, kad jinai į kitą pusę eitų, kad neužeitų ant varpos, kaimyno, ne. Reiškia, jau tais laikais negalvodavo, kad ten užgesinsim, išgelbėsim ir taip toliau, ne? Tai kaip sustabdyti norėdavos, ne? Sustabdyti, kad neplistų, ne? Ir dabar iš esmės pagrindinis toks tikslas yra, jeigu mašina degė, irgi turbūt jau su ją labai kažkas nevažinės, ne? Ta prasme, gal ten detalės kažkokias išgelbės, ne? Svarbiausia, tas žmonių saugumas, kad kitą kartą gelbėdamas, ne, žmogus savo gyvybės neprarastų, ne? Tai va, tai šitie nelaimingi atsitikimai, tasme, visa, ką mes išgirdome iš profesionalų, ne, skatina veikti mūsų tas protingasias, tas smegenis, ne, ir tą tokią truputėlį racionalesnių būti. Kas yra šiaip, nu, egzistencijoje mūsų prabanga apie viską pagalvoti. Nu, prabanga, apie viską jūs nepagalvojate, ne? Mes veikiame įmanomai optimaliu, greituoju būdu, ne? Va, tačiau yra dalykai, kurie liečia mūsų namus, kaip tą tvirtovę, mūsų gyvybę, mūsų šeimyną, mūsų darbus, ne, kartais ir darbai supleška, ne, tai iš tikrųjų čia verta pagalvoti, ne, ir
Ir šitas susitikimas ir šitie priminimai, jie iš tikrųjų pažadino tokį nerimą, ne, kuris blės, kuris mažės, bet ta visa profilaktika, vadinama senais laikais propaganda, ir yra tam, kad pažadinti jautrumą, kiekvienam iš jūsų pažadinti tą jautrumą, tą tokią sveiko nerimo baimės, ne, tą gyslelę, tą racionalumą, ne, kad padarytumėt šiai dienai, ta prasme, ką galite padaryti, ne? Dovanosit, ne, tai dovanoti, ta prasme, tą kuponą, ne, su telefonu, ne, išpirkti iš kaminkrečio, ne, kažkam tais, ne, pageidavimų koncertą, ten dainą, ne, kažkartais. Tai kažkam priešgaisrinį detektorių. Beje, vienam iš klientų esu dovanojus porai konsultacijų, kažką užsiminė, kad ten gal smalkės, gal dar kažkas, tai paėmiau ir padovanojau, nes kažkaip man iš galvos neišėjo, galvojau, kodėlgi ne, paimta, ta prasme, ir tokią dovaną, ne, dovanos iš tikrųjų jos geros, tada jos atsiliepia kažkokią tai, ne, nes blogiausia yra, kad jeigu tu kažką žinojai, matai, kai paklausite, ne, kažkas smilko, ar kažkas gal kaito, ne, blogiausia, kad signalas buvo ir tu nieko nepadarei. Tada, ne, mus gali griaužti, sukti tą kaltė, ne, ką pagalvojau, bet nepadariau. Lietuviai kokie yra, ne? Kažką pakalbėjom. Tai vietoj to, ne, tuk-tuk-tukai, ne? Tai vat, ką šiandien galit padaryti, ne? Paskui buvo klausimas, nespėjau užduoti, ne, elektrikoje apie žaibolaidį, ne? Vat, pasidomėkit, prieikit, paklauskit, įsirenkit, ne? Buvo kalbėjo apie signalizaciją. Taip, jinai gaisro neužgesins, ne? Bet jinai naktį pažadins žmonės, kurie spės išeiti ir neuždus, ne? Be galo reikalinga, ne? Tai iš tikrųjų pas daugą nebuvo, ne? Pas daugas teorinius tos mokymus esate, ne, girdėję. Aš pati esu 10 metų pradirbusi mokykloje ir turbūt tenais išgirsti priešgaisrinės mokymai surodytų filmukų, kaip nuo nuvirtusios žvakės užsidega namai. Man, fizikų, inžinierių vaikui, buvo kažkas tokio. Aš fiziką gerai mokėjau, bet aš galvojau, kad liepsnai, bet čia užsidegė ir jinai taip eina, ten užsidegė, tai aš ten dar spėsiu kažką tais. Kad tai prigaruoja degantis debesis ir jis gali durims neuždarytoms esant iškart uždegti visus namus. Aš fizikos olimpiadose dalyvavusi neįsivaizdavau, ne? Tai vat, rodyt tuos filmukus, kas matysit internete suradus vaikams, šeimai, nebijant, kad kurį laiką labiau bijos, ne? Reikia rodyti, reikia tą jautrumą sužadinti, ne? Dabar visa Lietuva išsigandusi, ne, dėl tų paauglių žmogžudysčių, ne? Reikia kalbėtis apie tai, ne? Reikia kalbėtis, kaip apsisaugoti, ne? Ir kaip tuo pačiu metu išlikti laisvam, ta prasme, ne tam, kuris visą laiką, ne, per petį žvalgos ir nieko nedaro ir sėdi užsirakinęs, ne? Tai va, tai kiekvienas savo kažkokią tai pamokėlę iš šios dienos, tų pokalbių išsineškime turbūt. Ne? Išsinešat kažką tai? O dar kažkokių klausimų turit? Gerai, ačiū labai psichologija už jūsų labai puikias tokias priešgaisrinės prevencijos įžvalgas. O dabar kviečiu apibendrinamąjį žodį tarti Lazdijų rajono savivaldybės merę Ausą Miškinienę. Prašom, merė, gal jūsų. Labą dieną visiems susirinkusiems, gerbiamam viršininkui ir visiems viršininkams ir tiems, kuriems rūpi. Labai pabaigoje gražų ir prasmingą sakinį pasakė psichologija. Atkreipė dėmesį į tai ir turbūt kiekvienas pamastėme, ką mes išsinešame, ką mums davė ši konferencija, ką mums duoda bendradarbiavimas ir kokią reikšmę kiekvienam žmogui, kiekvienai savivaldybei duoda stiprios atitinkamos tarnybos. Noriu pasidžiaugti. Ir manyje yra tokie du jausmai dabar labai stiprus. Begalinis dėkingumas už bendradarbiavimą. Nuoširdžiai džiaugiuosi ir matau, kaip
formaliai ir neformaliai, galvodami apie žmogų, ne apie asmeninį reitingą atitinkamos tarnybos, dirba mūsų visos tarnybos ir institucijos, kurios susijęs su žmonių saugumu. Ką aš turiu mintyje? Šiandien centruoja Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo tarnyba su direktoriu priešakyje, kuris ne kelias, ne 5, ne 14, o pusė daugiau dienos skyrė mums ir jums. Aš nuoširdžiai matau, kaip dirba mūsų policija su Lazdijų viršininku Nerijumi priešakyje ir visa natūralu apskritimi. Aš nuoširdžiai dėkoju ir matau, kaip dirba Lazdijų rajono savivaldybės priešgaisrinė tarnyba su visomis komandomis aplinkoje, kaip dirba mūsų SAPas. Ir tai yra vadovai ir komandos, kurie nerungtyniauja, kurie bendradarbiauja ir ieško sprendimų. Nuoširdžiai už tai dėkoju. Tęsiant mintį toliau, kiekvieną kartą dalyvaudama, nesvarbu kokio formato renginyje, ar tai yra konferencija, ar tai yra šventė, ar tai yra dalykinis susitikimas, klausau, stebiu, galvoju, kaip galime padaryti dar daugiau. Nes žinau, kad kiekvieną dieną mes padarome daug, bet visada keliu klausimą, ar padarėme viską, ką galėjome, kad situacija būtų mažiausiai grėsminga, arba žmonės, šiuo atveju man visada svarbiausias tikslas Lazdijų rajono žmonės, yra apsaugoti labiausiai. Šiandien klausydama visų ir žinodama, kiek mes darome, kiek mes dedame visi kartu pastangų su mano paminėtomis visomis tarnybomis, su vadais priešakyje, kiek investuojame, prisidedame ties prevencija, saugumu, bendradarbiavimu, nuoširdžiai džiaugiuosi. Ir jau išsinešu mintį, kad tuomet, kuomet įstaigos, kurios yra atsakingos už tam tikras sritis, dirbdamos savo darbą, jie atlieka neformaliai, bet ieško sprendimų, kad ta konferencija, kad ta prevencija būtų paveiki, mes ne tik apsaugome, bet tampame pavyzdžių, kuris plinta. Ir šiandien jau aš turiu 2 gyvus pavyzdžius. Labai neseniai turėjome policijos mūsų bendruomenės pareigūnų kartu su visa viršininko vadovaujama komanda renginį Mums nevienodai, man nevienodai, kuris turi neišdildomą atgarsį jau ir Lietuvoje, nes mes galime kalbėti apie prevenciją dalindami lankstinukus, mokykloje lyg ir formaliai parodydami tam tikrus klipukus ir nepaliesdami jauno ar ne tik jauno žmogaus širdies, nepriklausomai nuo to, kokią auditoriją mes turime. Bet mes galime į prevenciją pasižiūrėti taip, kaip pasižiūrėjo mūsų policija. Mes galime į prevenciją pasižiūrėti taip, kaip šiandien pasižiūrėjo mūsų pakdą su viršininku Mindaugu, Deividu ir Lazdijų krašto muziejų, kuris tapo kertiniu partneriu šioje konferencijoje kontekste. Tuomet mūsų prevencija yra ne tik formalumas, tuomet mūsų prevencija ir žmogus tampa ašis, jis išgirsta, ką mes jam sakom. Mano manimu, tai yra labai svarbu. Ir šiandien žinodama, kiek mes Lazdijų rajono savivaldybėje investuojame ir kokiomis formomis padedame žmonėms, kuomet jie nukenčia nuo gaisrų, turime ir finansinę, ir visokiojopą pagalbą, kiek mes prisidedame lėšomis prie prevencinių programų, kad jos vyktų, kad saugumo elementai būtų įdiegti. Aš šiandien jau dabar mintyse turiu lyg dūzgiantį avilį. Ir jie dėliojasi tvarka, tarybos sprendimo tekstas ir toks kol kas retorinis klausimas, kurį mano manimu mes dar iki gaisrų sezono, kurį šiandien irgi labai garsiai galėjome įvardinti, gali gimti tarybos sprendimu. Kodėl mes negalime turėti kompensacinės tvarkos, kad kompensuotume žmogui iš malyto kamino patirtas išlaidas? Mes neturime neribotų išteklių.
Bet mano supratimu, kaip vadovo rajono supratimu, mes jų turime pakankamai, kad tai, kas būtina, būtų padaryta, kad mes daugiau kalbėtume apie prevenciją ir ką realiai dėl to padarėme ir kaip padarėme ir taptume galbūt pavyzdžių kitiems rajonams. Aš tikrai tikiu, kad palaikymo ir vienminčių tai temai pakaks. Baigdama savo minčių dėstymą šiandien, galbūt kiek padrika dėl to, kad ta natūralu turbūt ne tik man, bet ir jums ta emocijų amplitudė, girdint, klausant, šiandien tą konferenciją ir susitikimą yra labai didelė. Išskirtinę padėką aš noriu išreikšti visų Lazdijų krašto žmonių vardu ir asmeniškai savo vardu, dabar jau Pakdo vadui Renatui Požėlui. Ir aš jums labai nuoširdžiai pasakysiu už ką. Nes buvo tokie 2019 metai, kuomet Ausma Miškinienė gavo gyventojų atsakomybę ir pradėjo vykdyti pareigas Lazdijų rajono savivaldybėje. Tuo metu, jeigu aš gerai menu, gerbiamas vadovas labai neseniai buvo pradėjęs vykdyti pareigas policijos. Vienas pirmųjų susitikimų mūsų buvo tuomet paieška sprendimo. Kaip ir ką mes galime padaryti, kad Lazdijų policija liktų tose patalpose, kuriuose dabar labai sėkmingai dirba, kad senasis policijos pastatas netaptų pastatų vaiduokliu, kad mes apsaugotume žmonės ir tas saugumo jausmas ir visos institucijos galėtų tęsti darbą geriausiomis sąlygomis, kokiamis galim tęsti. Po to mūsų darbinio dalykinio susitikimo Vilniuje pasijungė ir Lietuvos Respublikos vyriausybė su tuomet Saulius Skverneliu priešakyje. Tas pastatas atiteko Lazdijų rajono savivaldybei. 3 metų darbai užtrukę planuojant ir projektuojant. Šiandien 2025 metais jau kalba apie rezultatą. Mes turime policiją puikiose patalpose, mes turime FSAT, mes turime naują daugiafunkcinį sporto centrą ir visą objektą, kurį iki šių metų funkcionaliai 100% įveiklinsime. Kodėl aš dabar tą prisiminiau ir padėkojau? Dėl 2 dalykų. Visų pirma dėl to, kad pasakyti gerą žodį visada reikia, kada tik yra proga. O visų antra dėl to, kad tikrai labai mūsų kiekvieno elgseną, savijautą ir saugumo jausmą įtakoja tas faktorius, kurį psichologija įvardijo kaip patikimumas. Ar aš esu, ar aš veikiu, ar aš dirbu ir gyvenu, ar mes dirbame ir gyvename ir siekime rezultatų saugioje, patikimų, gero linkinčių ir maksimalias pastangas dėl to darančių žmonių, profesionalų aplinkoje. Aš nuoširdžiai tikiu, jaučiu, žinau, manau ir faktais galiu kalbėti, kad dėka mano visų paminėtų institucijų ir jų vadovų ir jų komandų tokioje aplinkoje, Lazdijų rajono savivaldybėje mes gyvename. Ačiū jums visiems, kad galiu būti kartu. Na kągi ir pabaigdami mūsų konferenciją dėkoju visiems pranešėjams, ypač šeimai, kurie ryžosi pasidalinti savo skaudžią patirtimi. Labai norėtum, kad šios konferencijos esmė neliktų tik tai šioje salėje, kad grįžkite į savo bendruomenės, į savo įstaigas, į organizacijas, į šeimą ir skleiskite šios konferencijos esmę. Visi būkime tie aktyvai, kaip senoviai ugniagesiai, kurie buvo aktyvistai, kurie reiškėsi, rodė iniciatyvą, jūs vadino aktyvais, būkim visi aktyvais, būkim gaisrinės saugos ambasadoriais ir vieni kitus pamokykime, švieskime ir būkime saugus, gyvenkime saugioje Lietuvos aplinkoje. Ačiū labai, o dabar kviečiu visus neformalioje aplinkoje prie kavos puodelio aptarti bendrasis gaisrinės saugos taisykles.